Skurdas, badas ir širdgėla. Tokioje aplinkoje augo Putinas. Apgriuvę sovietinis būstas, kurį teko dalinti su dar dviem šeimomis. Savo autobiografijoje Putinas teigė, kad prie pagrindinio namo įėjimo būriuodavosi žiurkės, kurias jis su draugais vaikydavo pagaliais. Putinas sako kartą vieną jų užspeitę skampe. Jo nuostabai žiurkė puolė jį smarkiai išgąsdindama. Mažasis Putinas vos spėjo pasprukti.